Čia kaip tave Pijus čia, dabar tiesiog jis sunaikino. Klausykis kaimus iš geriausio Ukmergės vaikino. Ir tu žinai, kad esi didžiausioje bedoj. Dėl to nes tu geriausias savo kaime, aš geriausias Lietuvoj. Ai, ojojojoj, kaip taip nesigauna, kai jie plauna ir ką jie deda. Klausyk dabar šianai, varau geriau uždada. Bet iš tikrųjų tai aš matau, kad dabar tu akį merkiu. Aš tave labiausiai iš visų čianai gerbiu. Atiduodu pastangą, pastatau aš pastatą. Čia dabar kaip ar ataskaita, pinigus man alga. Šiandien žmonės pervedė, tave Pijus keurai čia permetė. Prieš betlą man, jama, linkėjimus perdavė. Sakė, man garantuota pergalė. Tai ką dar galima, ką dar galima, ką dar galima. Žiūrėk dabar kaip viskas eina, čia žaidžia. Eik dabar čia naiskaičiuoti savo kaičių. Nes aš nežinau kaip užkaisiu, bet matau tu madą. Bipai, eik daryti fitą tu su Ladoje. Ok, kas yra Lada? Gerai, bipas, tavo atsakymas, kem 5 sekundės. Važiuojam. Aš ne aklas, aš ne kurčias. Taip, aš tau irgi linkėjimus siunčiu ir sakau, kad davai, tiu-tiu, iki finalo, tu ten jau nukeliausi, padarysi viską, ką gari, bet prieš tave barmenas. Labai va paprastai, mes keliaujam čia. Žinai, kad aš čiuvas, iš tikrųjų nepiktas. Per matematikos mėgstu spręsti lygtis, bet žinai, kad šitoj lygti tu tik tai nulis, dar nebaigia šulės, nu ką mes kalbam? Seni, dabar čia jau bakalauros chemija, aš kaip Heisenbergas galiu išvirti tau kokį tai narkotiką, bet nifiga, nifiga, davai, mes pašoksim polką, susikipsim su ragučiais, viskas bus jau puikiai, atvažiuok, kada į svečius patūsinsim, bus labai gerai, įrašysim fitą, ko nedarėm kokių 10 metų, pohui, ta karantina.